Taip atrodo lengvas filmas vakarui. Tauras. Vyrų pelnytai. Gyvenk gražiai, mokėk mažai. Eko 2 šiluma. Šiandiena yra pirmoji mano kelionės į įdomią vietą diena. Ir štai pagaliau aš esu čia. Tokijo oro uostas. Tamijoka yra vidutinio dydžio Japonijos miestas. Miestelis, galima sakyti, iki avarijos jame gyveno apie 20 tūkstančių žmonių. Šis miestas yra padalintas, jisai yra sankirtoje žalios, raudonos ir geltonos zonų. Dabar mes vaikštinėjame po žaliąją zoną ir bandysim patekti į geltonąją zoną ir paskui galbūt pavyks patekti ir į raudonąją zoną. Žiūrėsim, kaip ten saugoma, ar bus kontrolės punktas ar ne. Kol kas vaikštinėjom po pastatus apleistus ir apžiūrinėjom patį miestelį. Kuo griežtesnis zonos režimas, tuo daugiau mes tikimės rasti pastatuose kažką įdomaus. Nes žalia zona, geltona zona, kai kurie žmonės iš čia kraustydamiesi pasiėmė daiktus, parduotuvės, vaistinės, kaip matėte, jau visiškai yra išvalytos. O jei pavyks patekti į raudonąją zoną, ten turėtų būti viskas likę. Galbūt pavyks rasti ką nors įdomaus. Dar viena parduotuvė man už nugaros, viduje paliktos prekės, kaip ir pat prieš tai matytame knygyne. Tiesa užrakinta, parduotuvė prie pagrindinės gatvės, tai eiti pavojinga, todėl kad štai kitoje kelio pusėje krapštosi likvidatorius. Ir ten likvidatorių automobilis nuvažiavo. Žmonės įsikraustydami paliko net automobilius. Matomai automobiliai užteršti radiaciją, todėl jie ir liko šioje teritorijoje. Keistas jausmas, aš vis lyginu su Černobylio zona, kur yra absoliučiai tuščia, uždaryta, saugoma, nei vieno žmogaus nėra ir visi namai nusiaubti. Ir štai šis miestas, kuris yra kaip ir tuščias, kaip ir evakuotas, bet judėjimas vyksta, deaktyvavimo darbai vyksta, kai kurios įstaigos veikia, kai kurios tuščios, buvo mažiai ligoninė, ligoninėje visiškai tuščia, nieko nėra palikta, nieko visiškai, vaistinė, kaip matė, šiek tiek yra daiktų. Kai kurie namai palikti su dauguma daiktų viduje. Matėte ir televizorius, ir virtuvės įrangą, šaldytuvai palikti. Galima gulti lovą ir miegoti, elektra būtų jungta. Būtų galima žiūrėti televizorių, kiemuose palikti automobiliai. Štai dar vienas kiemas sunkvežimis paliktas. Niekas nieko neima, niekas nevagia, niekam nieko nereikia. Gaila į laikrodžių ir juvelyrinių dirbinių parduotuvę įeiti nepavyko pasižiūrėti, kas tenais, nes priešingai parduotuvėje administracija, galbūt greičiausiai likvidatoriai tenais dirba. Tai jeigu jie pamatytų, iš karto iškviestų policiją. Vaikų darželis, dar kažkokia parduotuvėlė. Tuščia, visiškai nieko nėra. Vėliau praėjus keliems metams po katastrofos buvo atliekami tyrimai. Žuvyse, kurios buvo sugautos už 20 km nuo atominės elektrinės, užregistruota 25,8 tūkstančių bekerelio cezio viename kilograme. Žuvyse aptiktas radiacijos lygis net 258 kartus viršijo saugią laikomą normą. Užtartas vanduo ir oras pakirto ir Japonų sveikatą. Pranešama, kad daugiau nei trečdalis Fukušimos vaikų jau turi netipiško dydžio auglių skydliaukėse. Fukušimos apylinkėse buvo ištirti 38 tūkstančių
tūkstančiai vaikų. Paaiškėjo, kad praėjus metams po branduolinės tragedijos daugiau nei trečdaliui jų turi cistas ar gumbų skydliaukėse. Grėsmingus rezultatus paskelbė Fukušimos radioaktyvios taršos simptomų tyrimų grupė. Atkreipiamas dėmesys, kad Fukušimos tragedijos pasekmės progresuoja žymiai greičiau nei tai buvo Černobylio atveju. Po avarijos Ukrainoje tyrimai parodė, kad auglių skydliaukėse turėjo vos 1,74% 50 metų vaikų. Pažymima, kad toks didelis Japonijos vaikų su skydliaukio augliui skaičius yra nenormalus. Neįprasta ir tai, kad augliai pasirodė taip greitai po nelaimės. Anot medikų, tai reiškia, kad Fukušimoje gyvenantys vaikai gavo labai didelės dozės radiacijos. Tai čia gatvėje besimėtantis motoroleris, atrodo jau jisai truputį paveiktas, laiko ir užvesti jo nepavyks. Automobilius radom, bet automobilių raktelių neradom. Jeigu rasim, pabandysim ir užvesti automobilį. Radiacija 0,32 mikrozivertai per valandą. Maksimaliai leistina sanitarinė norma 0,3 mikrozivertų. Šiek tiek viršyje, mum įprasta vidutinį foną 0,1 mikrozivertą viršyje daugiau kaip 3 kartus, tačiau čia dar nėra pavojinga būti, nebent patektumėm į radioaktyvę dėmę, kaip mes buvom radę vienoje vietoje, kartu sutikom kur likvidatorius, kurie matavo tą dėmę. Tai tiesiog vaikštau, jungęs dozimetrą, stebiu nuolat, jeigu bus daugiau negu galima, teks skubėti, bet čia vis dar yra žalioji zona. Čia galima vaikščioti, galima lankytis, tik draudžiama landžioti pastatus. Here you go, Charlie. Thank you. We'll play. You need money? I do, actually. Okay. Try. Prekybos centre radom alaus. Paragausiu alus prieš 7 metus. Normalus skonis, alus kaip alus. Į sveikatą, Čarli. Į sveikatą. Važiavo policijos automobilis su dviem pareigūnais.
ekskursijos Černobylio zonoje. Daugiau informacijos Facebook paskyroje Praeities žvalgas. Gyvenk gražiai, mokėk mažai. Eko 2 šiluma. Dar radau alaus per pampersų krūvas. Štai Coca-Cola šaldytuvas. Pasižiūrėsiu, kas gero. Štai alus Asahi. Šis skardinė švari visiškai, nes buvo šaldytuvė. Tai pasižiūrim radiaciją. Radiacinis fonas 0,19 mikrozivertų. Į sveikatą. Šaltas, labai gaivus alus. Charlie, come here. Unpacking video. This is amazing. Stereo cassette player. Unbelievable. I can't believe this is real. This lamp okay for you? Comes with a charger. It with batteries? Yeah! So go look for a batteries. Ta pačią dieną po elektros sprogimo Japonijos ministras pirmininkas išleido įsakymą evakuoti visus 20 km nuo elektrinės nutolusius gyventojus. Spinduliu nuo 20 iki 30 km buvo duotas nurodymas niekam neiti iš namų ir sandariai uždaryti langus bei duris. Pirmą dieną evakavo apie 50 tūkstančių žmonių. Vėliau, kovo 12 dieną, buvo evakuojami žmonės iš 30 km zonos bijant pakartotinio sprogimo ir antros emisijos. Buvo evakuota apie 200 tūkstančių žmonių. Vėliau suvaldžius situaciją ir nustačius faktiškai užterštų teritorijų dydį, dalis žmonių galėjo grįžti namo. Iš viso maždaug 160 tūkstančių žmonių buvo priversti palikti savo namus. Evakuotos didžiulės teritorijos. Buvo suformuota evakuacijos zona, kuri vėliau atliekant tyrimus keitėsi. Dalis teritorijų buvo grąžinta civilizacijai, kita dalis suskirstyta skirtingo režimo zonomis – žalia, geltona ir raudona. Raudona pati griežčiausia, kitos dvi lengvesnio režimo. Skirtingai nei po Černobylio katastrofos, Japonijoje nedelsiant buvo imtasi plataus masto likvidavimo darbų. Teritorijos valomos ir jų režimas keičiamas visi lengvesnį. Žaliomis tapusios teritorijos kurį laiką prižiūrimos, sekamas radiacinis fonas, vėliau naikinamas evakuotų teritorijų statusas ir leidžiama žmonėms grįžti.
Problema, kad žmonės gavę draudimo išmokas ir jau pradėję gyvenimus kitose vietose, nenori vėl visko pradėti iš naujo Fukušimos avarijos zonoje. Valstybė už savo pinigus stato gyvenamosius namus ir juos pusvelčiu dalina žmonėms, kad tik regionai atgytų. Šiuo metu iš 160 tūkstančių evakuotų žmonių apie 120 tūkstančių jau grįžo. 2018 metų gruodžio duomenimis negrįžę yra 43 214 žmonių. Avarijos pasekmių likvidavimo darbai vyksta iki šiol. Jie jau kainavo 9,7 milijardo dolerių. Planuojama, kad truks dar kelis dešimtmečius. Paskaičiuota, kad kartu su kompensacijomis nukentėjusiems žmonėms ir draudimo kompanijoms likvidacija gali kainuoti iki 125 milijardų dolerių. Visa tai bus dengiama iš Japonijos mokesčių mokėtojų kišenės. Prekybos centre nuo avarijos viskas palikta. Taip kaip avarija buvo, taip ir liko. Radiacija yra 0,38 mikrosiverto, nedaug viršė normą, bet matyt to pakako. Kita vertus gali būt, kad užterštumas dabar yra gerokai sumažėjęs, lyginant su to, kas buvo po avarijos. Kaip matėte, visos prekės paliktos. Buitinė technika, televizoriai, CD grotuvai, video grotuvai, viskas yra palikta. Maisto prekės netgi paliktos. Ir alus yra šviežias. Alų galima vartoti. Per 7 metus nuo avarijos jam nieko neatsitiko. Štai tokių dalykų galima rasti Fukušimoje. Į pastatų vidų įeiti draudžiama, patruliai gali sustoti ir patikrinti, kas yra fotoaparatuose, kortelėse. Todėl pastatų vidų, kuomet einu, naudoju kitą kamerą. Štai biuras. Wow. Čia yra alkoholio parduotuvė. Neįtikėtina. Štai prekės. Įmo. Patikrinsiu kasos aparatą. Pinigų nėra. Lentynos tuščios iš tikrųjų. Pirmai, kur buvom prekybos centre, viskas yra prekės visos išvartytos, visoje parduotuvėje didžiulė betvarkė. Tai yra dėl žemės drebėjimo. Žemė, kai drebėjo, visas prekės išvartė, o po avarijos niekas čia niekur nesutvarkė. Čia parduotuvė yra mažesnė, vitrinos yra stovi sveikos, neišvartyta ir va štai vyno, kokio tik tai nori. Didesnių, mažesnių, viskis, štai viskio. Kola. Neįtikėtina. Visiškai tuščia teritorija. Groja skambutis, kviečia mokinius į pamokas. Neįtikėtina. Aš apakęs. Kažkas tokio. Vėliau paskui nueisiu ir į mokyklą. Einu dabar pabaigsiu parduotuvę žiūrėti. Išėjus iš prekybos centro, maždaug už 5 minučių prie jo privažiavo policijos automobilis su dviem pareigūnais. Jie užėjo į vidų mūsų ieškoti. Tai mums labai pasisekė, kad mes įsinežinom, išsiskirstėm ir po vieną susirinkom prie automobilio. Policija mūsų nesuėmė, o dabar mes važiuojame į kitą miesto galą, į raudonąją zoną. Ir pabandysim patekti į vidų, į pačią zoną. Pirmiausia, reikia apsižiūrėti, kokia ten situacija su saugumu. Thank you.
Dabar esu geltonojoje zonoje, čia yra truputėlį daugiau užterštumo, radiacija yra 0,34, pirmai rodė daugiau. Ne tiek daug, tačiau ši teritorija visa yra tuščia apleista ir štai stovi prekybinis aparatas, kuris irgi yra tuščias ir neveikiantis elektrą atjungta, tačiau visos prekės yra sudėtos. Tiesa, čia yra tik tai prekių pavyzdžiai, viduje prekių gali būti, kad ir nėra, bet kokiu atveju nieks neveikia atjungta. Ir štai parduotuvėlė, kita parduotuvė, viskas yra tuščia ir apleista, viskas. Nėra žmonių čia. Žalioj teritorijoje dar buvo šioks toks judesys, geltonojo žmonių visiškai nėra. Štai už manęs esanti mokykla vienas įspūdingiausių lankytų statinių. Iš tikrųjų vidu išlikę viskas. Jau nekalbu apie knygas, muzikos instrumentai, mokinių asmeniniai daiktai, kompiuteriai, nešiuojami kompiuteriai, telefonai. Iš tiesų ten tiek visko yra palikta, kad aš apakęs. Stoviu gatvėje. Nieko nėra. Negyvo žmogaus. Ir dar mano kompanionai kažkur pasiplovė. Matyti lindo į kažkokį namą, reikia apeiti paieškoti ir jų. Girdžiu varną kažkur talumoje. Čia kaip iš filmo Gyvi numirėliai. Visiškai tuščias miestas. Ai kur nori, gyven kur nori, imk ką nori, valgyk ką nori. Galima išsirinkti bet kurį namą ir jame nakvoti. Galima nueiti į mokyklą ir daryti beleką. Fantastika. Viena įdomesnių mokyklos vietų buvo sporto salė. Sporto salė po avarijos buvo padaryta į evakuacijos žmonių surinkimo punktą. Sporto salė susirinkdavo visi pabėgėliai, kurie nukentėjo šitos teritorijos. Ten jie būdavo nakvynės vieta, matėte, yra benzininiai oro šildytuvai, nes po avarijos, kai elektrinės sprogo, elektros šitame regione nebuvo, viskas buvo atjungta. Nu, tiesa ir dabar elektros nėra. Mačiau, radau butelių su vandeniu, arbatos, buljono šildytuvų, kaukių, vaikiškų sauskelnių, degtukų, žvakių. Netgi radau kelis butelius, teisingiau ne butelius, visą dėžę, radau gryno spirito. Matomai buvo paruošta dezinfekavimui žmonių. Iš tiesų, įspūdinga vieta, tikrai labai įspūdinga. Gražiai, mokėk mažai. Eko 2 šiluma. Laidos vedėja, apranga ir ekipuote aprūpina armijai ir civiliams. Už filmavimo įrangą dėkojame parduotuvei Promaxa. Atrodo, lengvas filmas vakarui, Tauras, vyrų, pelnytai.